Na tai sveiki visi atvykę į Mo virtuvę ir šioje serijoje mes su Mo gaminsime blynus, ane? Žiaitinius darysim su daržovėm ir mėsa. Tai kad padaryti tokius blynus, mums visų pirma reikės padaryti įdarą, ne? Taip. Tai ką mes čia turime, ko mums reikės? Svogūnai, kopūstai, paprika, močiutės mišinys džiovintų daržovių, morkos, salieras, ane? Salierų šaknis. Salierų šaknis, česnakai ir čia yra kokia mėsa? Vištienos šlonelės, 2 virtos į kiaulienos čia. Išvirta ir sumalta, ar ne? Taip. Va. Įjungime dujinę keptuvę, sakomo įpilk šiek tiek aliejaus. Nedaug, ne? Tiek daug? Gerai. Gal šiek tiek pakaisti. Na ką, dabar sudedame kopūstus. Morkas. Salierų šaknis. Pjaustyti svogūną. Nu ir kiek čia mūsų maišus, viską reikia maždaug kepti. Bus daržovės minkštos. 10 minučių. Sakai 15. Nežinau. Gėlio dėsi varomukį česnakus supjaustytus, kad dar biškį pasitroškytų. Ir dar prieskonių dėsi, ar biškį dar palaukti? Biškį mėsą. Dėsim tada prieskonių. Ką išmaišysime, bet truputėlį patroškinsim. Jo, tai česnakai, kad suminkštėtų. Ilgai čia jau nereikia troškinti. Daržovės iškepė. Tai gerai, sakyk. Daržovės iškepė su svogūnais. Čia česnakas yra. Nu ir ką, dabar įmaišome mėsą. Kiek čia mėsos maždaug? Kilogramas? Manau, geras kilogramas tikrai čia romai. Pusė mėsos, pusė daržovių, maždaug taip, ne? Taip. Gal daržovių šiek tiek daugiau. Kaip man? Tai daržovės sukepė romai. Nu, panašiai tam išeina. Pilna keptuvė. 2 žmonėm taip normaliai pavalgyti. Visą 10 čia. Šiek tiek pipirų. Ir vėl viską gerai išmaišyti, ar ne? Taip. Tas paduoda paprikus vienos, kad čia nesibriauti pipirai. Virenasi, pasižiūrėk. Šventam. Aknis man paduos. Bet tau gal rimtai paduoti, nes labai jau... Nežinau, čia gal visai ir daug. Duosiu aknis, gerai? Neužašti visą tu čia? Ne. Saldžios paprikos. Kas kaip? Prieskonius. Ai, tam. Ir taip pat močiutės prieskonių mišinys. Jo įsigyti galite
apačioje patikta nuoroda. Ne, ką iš tikrųjų. Nuovada to. Druskos. Nuoroda. Ir šiek tiek druskos. Dabar viskas, ne? Viską išmaišysim, dar biškį patepysim ir bus mėsytė gatava. Sudėta, kol atšals. Ir eisim maišyti blynų tešlą. Dabar paruošime tešlą lėtiniams blynams. Tai mums reikės miltų, druskos, kiaušinių, aliejaus ir pieno. Na ir čia viską sumaišysime. Gali dėti viską. Kiek čia maždaug miltų? Kilogramas, mažiau? Kilogramas, pamačiau, saugus rasi. O šių nepirksiu čia. Nereikia visko. Šiek tiek druskos. Iš karto dėčiau mėsą per. O, kaip maišo robotams. Va, robotas išmaišė tešlą, paruošė ją kepimui. Nu, mama apdals tešlą, kepsime blyną. Mažai pynau čia. Iškartas vienukas. Nu, bet čia blynų tai bus 50, turbūt 100. Gausi šeimyna. Nu. Ne, kiek čia bus, kaip manai, 100, 50? 50 bus. 50. Nu, prašė mano kaimynė, kad iškepčiau jai 10. Aha. Kągi, mūsų paruoštas garnyras, ne, galima taip pavadinti. Mėsytė. Mėsytė. Ir va blynai. Ką tik iškepti. Porą šaukštų įdėti ir susuk gražiai. Va, 42 blynai. Neslėpk. Tai va, liko šiek tiek blynų, tai juos padarysim mūsų varškį. Bet va, 42 blynai. Nemažai, sakyčiau. Kame dabar blynus. Kiek jie maždaug turėtų kepti? Kaip manai? Apie 3 minutės 4. Vieną pusę po to kitą, ar ne? Taip. Paršiukai. Nu, Matas jau šauna. Skanu, Matai? Nu, saltu. Skanu. Dar neparagavai. Va, beveik visi anūkai susirinko pas tave moji blynų šventę. Tai tikriausiai žino, ką tie anūkai daro, nes jeigu būtų neskanu, tai neitų. Nu, va, tikrai skanu. Nu va, ačiū, kad pagaminai, va, net lauktuvių dar paruošei svečiams. Nu, Prašom, kad nepamiršot ateiti. Nu tai ačiū, kad žiūrėjot ir iki. Nu tai ką, ir suvalgysim visi 3 42 blynus, ne? Aha. Aišku. Koščia. Nu.